Labą dieną visiems. Visom daugiau moterų negu vyrų, bet tai čia ir yra popietė mums. Moteris ir aišku, džiaugiamės, kad turime vyrų. Man tas prie pulto ir dar pat ir operatorius. Ir, žodžiu, nuostabi akimirka iš tiesų susitikti ir švęsti gyvenimą, švęsti šią dieną, pasidžiaugti moterim, kurios vienai par kitaip daugiau ar mažiau, bet iš tiesų atnešė kažką Lietuvai. Ir neatsitiktinai tie portretai čia ir pakabinti, todėl kad šios moterys iš tikrųjų ypatingos. Kiekviena iš mūsų esam ypatinga, tik tai mūsų darbų turbūt taip dar neprašė, nes mes dar gyvos, dažnai tai būna, kai sako žmogui kažkas nutinka, tai būna ypač pagerbtas. Bet šios moterys iš tiesų ypatingos ir apžiūrėti, aš dar irgi neturėjau galimybės kiekvieno portreto, užkliuvo Dalia Tamulevičiūtė, režisierė, galvoju, kokia laimė, kad teko ją pažinti, asmeniškai dirbti kartu, kai studijavau dramos teatro aktorės specialybę, ji buvo mano dėstytoja, momentais iš Vilniaus atvažiuodavo. Tai tiesiog pasidžiaugiau, galvoju, ypatingas žmogus ir ji tarp visų šitų moterų. O norėčiau, galvoju, pradėti šią popietę. Juk žmogus tai gelmė, prisipildo ir senka po lašą. Ir sunku jį išsemti lygi spindinčio žydro dangaus. Tai va, ir mes moterys turbūt esam ir stiprios, ir trapios, ir liūdnos, ir nusivylusios, ir džiaugsmingos, ir mylinčios. Viskas taip siūbuoja, nes taip kaip gyvenime yra juoda balta, yra tamsa, yra šviesa, yra kiekviena akimirka skirtinga, bet kokia laimė, kad ji yra. Ir aš labai džiaugiuosi, kad esu čia, šiandien kartu su jumis, kaip aš sakau, atsitiktinumų nebūna. Tuo šventai tikiu, mum atrodo, kad tai tiesiog atsitiko, bet viskas tikrai ne šiaip savo, yra Dievo valia, yra likimas. Ir vat, kai susipažinom su Dalia, taip atsitiktinai, jau dabar kreipiuosi ją kaip į savo tikrai labai artimą žmogų, nes atrodo, ne tiek daug buvo bendravimo, bet jau spėjom vieną kitą pažinti, pajaust, svarbiausia pajaust, pažinti mes ir savęs nepažįstam. Atrodo, gyvenam gyvenimą ir pats save nustebinam. Galvoju, ko gali iš kito laukti, kai pats save imi ir nustebini. Ir ne visada pačiu geriausiu būdu. Tai ir tiesiog galvoju, Melnaragiai, mano ten rajonas, kaip sakant, ir šalia įsikūręs yra pagalbos moterim centras. Ir labai tikiuosi, kad aš taip pat praeisiu kursus ir įsijungsiu į jūsų gretas. Nes padėdamas kitam padedi savo pirmiausia. Ir kai tau labai sunku, galvoju, padėk kitam, tai šiandien dienai man, ačiū Dievui, nėra labai sunku, šia akimirka tokia, bet žmogus esam tokie jau, kad turi būti pasiruošę, bet kokiai akimirkai, kokie ištiks. Ir tikrai mano gyvenime buvo visokio akimirkų, bet kaip aš sakau, man atrodo turbūt depresuota, nusivylus, nuliūdus, vis tiek džiaugiuosi gyvenimu ir dėkoju gyvenimui už galimybę gyventi, dėkoju Dievui už kiekvieną akimirką ir už kiekvieną patirtį. Bet daug dabar aš čia nekalbėsiu, aš noriu jum padainuoti, kadangi Dalytė jau pasakė, dainininkė čia taip įvardino gan drąsiai. Iš tiesų aš aktorė 24 metai Klaipėdos dramos teatre, taip pat dėstau studentams socialinių mokslų kolegijoje, vaidyba, režisūra, scenos kalba. Tai vat jau dabar 6 metai bus, kai mano studentai susirinks, vis keičiasi, jie auga jaunimas, bet nuostabu yra dalintis. Ir kaip aš sakau, daug dalykų jūs išmoksit ir ko nežinot, galit Google ten pasižiūrėti iš karto, jums duos atsakymus, bet būti žmogumi. Tai čia yra pati stipriausia pamoka. Nebūti abejingam, padėti, jeigu tik tai galim, nepraeiti pro alkstantį, pro vargstantį, pro kenčiantį ar pastebėti tą ašarą, kuri dar neištryško. Nes kartais vienas žodis gali išgelbėti, tiesiog nuo širdų žodis ar apkabinimas žmogų nuo kažkokio baisaus įvykio, kas yra gyvenime, čia ne knygose ir ne filmuose gyvenime, tai irgi vyksta. Jau kas moteris, jūs ypač, kurios savanoriauja, tikrai tą žino. O aišku, norėtųsi pakviesti ne tik save, bet ir jūs, kurios dar nesate savanorės, būtinai jomis tapti, tai kaip aš sužinojau, tai yra tikrai pasiskirstysit laiką, tie kursai tik tai jie tokie ilgesni, nes labai atsakingai iš tiesų. O po to savaitėje vieną kartą, du kartus, 3 valandas skirti
atsiliepti telefonu, išgirsti, pajausti, padėti. Na, žodžiu, galim daryti gražius darbus. Man patinka šitas pasakymas, kad stiprios moterys irgi verkia. Tik ne ant kažkieno pėties, o vonioje, ant šaltų grindų, užsikimšusios burną rankšluosčių, kad niekas negirdėtų, nesusijaudinau, kaip skamba jų silpnybė. Tai va, sutinka, nesutinka, paplokit. Tai va, prasi. Man tai pasiruošęs. Tai dar palauk, neleisk, dar turiu prakalbėti, kažkas čia atsitiko, nors nieko nevalgiau, čia tiek tų pyragaičių, sakau, palikit man vieną, nes dabar negaliu prieš kalbant. Tai va, iš tikrųjų, tos stiprios moterys irgi yra, pirmiausia, moterys, jos stiprios savo silpnume, nes tikrai būna ir trapios. Kam svarbu atsiliepkit, šiaip tai jauskitės laisvai, norėsit atsigerti arbatos, atsistokit, pasimkit, įsipilkit, atsigerkit. Norėsit nueiti su nykštukai susitikti, irgi nueikit, nu tiesiog viskas žemiška, žmogiška, kaip geriau jaučiatės, taip ir jauskitės. O dabar daina, graži daina, į tave ilgiausias kelias. Ilgiausias kelias, o mano liūdesį, baltas kelias iš mano lango. Į tave ilgiausias tiltas, o mano liūdesį, baltas tiltas iš mano sapno.
Браво! Labai. Oh, kažkaip ir išeina, kai ta daina ir atrodo kažkur atsiduri tenai, kitur. Tai va, galvoju, kurį jum eilėraštį pasakyti iš savo repertuaro, yra Poezijos ir muzikos vakaras, kurį sukūrėm kartu su Vytautu Labučiu, džiazo virtuozu, 20 metų proga, kai esu aktorė. Tai va, prieš 4 metus ir galvoju, išvažinėjom daug miestų ir miestelių su šia programa ir labai man jį brangi ir tie eilėraščiai tokie gražas ir galvoju, kurį jum čia pasakyti, o po to aš jau pakviesiu žmonės pakalbėti apie rimtus dalykus ir svarbius ir džiaugsmingus, bet dabar tą eilėraštį, dabar sakykit, kokią norit, norit apie raganą, norit pabučiavimo, ar norit apie karalių, ar norit, nu ko norit? Kokios moteris mielos. Gerai, aš tada. Ačiū, kad norit. Gerai, tai tada vienas iš tokių man tokių brangių eilėraščių Salomėjos Nėries, man ji ypatinga. Jinai man tiesiog moterų moteris ir galvoju, visko čia, žinot, labai žmogiškai yra nuteist, pasmerkt, apkaltint ir visko čia irgi, kaip sakant, atsitinka gyvenime, bet ji visada išliks man moterų moteris, kuri šitokias eilės rašė. Tai jos čia vat eilės, aš buvau gal 11 klasėj, kai šitas eilėraštis, paklausykit, kai jį išmokau ir iki šiol jis man jie gyvena, nes neįmanoma jo neatsiminti, aš tikrai nekartoju jo, bet jis apsigyveno mano mintise ir mano širdyje. Lyg būtų jį kūdikis, lyg moteriškė, prie durų ją grįžus iš ryto randu. Jos akys įdubusios, veidas išbliškės, ko nori nesako, nei kuo jį vardu. Ji nei maduonos, nei pieno, nei vyno, nei mirštančių vazoj nuskintų gėlių, tik mano į ranką švelniai apkabina ir daros man liūdna ir baisiai graudu. Jos akys bedugnės, į širdį man sminga, ji taip artima, ji tokia paprasta. Sakyk man, kas tu, viešnė nelaiminga, aš tavo jaunystė per greit prarasta. Jūs moteris ateikit iš galo irgi įsitaisykit, čia yra tos vietos, tikrai surasim, yra susispausim, jeigu ką, džiaugsmas, kad mūsų daug. Tai vat, ir dar tada vienas Salomėjos, visai kitoks Salomėjos Nėries eilėraštis, raganiškas, bet man jis toks gražus ir manau visom mum irgi tinka, nes mes jau galim būti ir kariai, kai reikia, mes galim tapti karys, kur nieko neišsigasim, kur eisim per gyvenimą, jeigu reikės, atrodo, kas tas mūsų šarvas? Mūsų šarvas yra mūsų patirtis, nes kai vieną kartą nudegi taip, tas šarviukas užsideda, jisai didėja ir taip natūraliai atsitinka, kad gyvenime labai daug ir tų nuoskaudų ir kažkokių išgyvenimų ir mes apsisaugom su tuo šarvu. Tai va, ir Salomėja Nėris parašė tą eilėraštį drąsiai moteriai. Iš tikrųjų sau, bet pritaikykim kiekvieną šį eilėraštį irgi sau. Sudeginkit mane, kaip ragana, sudeginkit žėruojančiame lauže. Nesudrebėsiu aš nei vienu sanariu, nei žodžio neištarsiu klausit ar neklausit, ir neištarsiu savo burtų žodžio, kurio gale pasaulis rojumi pavirsta. Ir nežinosit jūs, kodėl aš jums atleidžiu, ir nesuprasit jūs, kodėl šipsodamos aš mirštu. Bučiavo žemę vasaros dangus, ir žemė balta nuotaka saldžiai sapnavo, ir tolimosios žvaigždės dainavo meilę mūs.
ir mano akys laimę spinduliavo. Dabar sudeginkit mane, kaip ragana, kur žemė užkerėjo dievišką ugnim. Jums palieku aš jūsų pragarą, bet dangų pasiimsiu su savim. Mielos moterys, tai va mes visokios, ir tokios, ir tokios, ir raganos, ir švelnios, ir aistringos, ir mylinčios, ir suklupusios, ir vėl pakilusios mes, tokios kaip jūra, gili ir nenuspėjama, ir audringa, ir rami. Tai va tokios mes, moterys ir vyrai, kurie čia esat, oi, mylėkit šalia esančias moterys. A taip sakau, žinau. Taigi, o dabar, aišku, aš norėčiau pakviesti. Žiūriu, kad ne tą pasiėmiau, ar ne? Gerai, čia šita. Čia yra tiek lapų. Čia, žinokit, apie visas moteris. Vat matau, teatras, muzika, opera, literatūra, dailė, teisė, švietimas. Ir apie kiekvieną parašytą. Čia, žinokit, jos yra, norėsit, vat per traukėlę pasidarysim paskui. Arba po visko, tai čia pavartysit, paskaitysit, apie kiekvieną yra parašyta. Žiūrim, kaip čia pagal laiką. Pats tas. Gerai, tai va, dabar labai kviečiu pagalbos moterims linijos vadovę Iriną pasisakyti. Paplokim, kad būtų drąsiau. Labą dieną, mėly renginio svečiai ir kolegos. Džiaugiuosi šiandieną pristatydama jums pagalbos moterims liniją. Tarnyba teikiančia emocinę paramą į palaikymą moterims susiduriančiams su įvairiais sunkumais. Pagalbą be abejonės teikiame ir mums skambinantiems vyrams, seniorams, kartais kalbamės su paaugliais ir vaikais. Skirtingais gyvenimo etapais daugelis mums skambinančių moterų susiduria su įvairiomis problemomis santykiuose, darbuose, augindamos vaikus, siekdamos pažinti save, savo išgyvenimus. Nepaslaptis, kad daugeliu iš mūsų tenka patirti netekties, skaudžių įvykių, galbūt net savižudiškos patirties skausmą, kažkokį susidūrimą su ligomis. Ir visose skausmingose patirtyse mes jaučiamės be galo vieniši, norinti su kažkuo apie tai pasikalbėti, o galbūt ir patylėti draugę su kažkuo. Emocinė parama, palaikymas, priėmimas žmogaus, atviras nuoširdus pokalbis padeda atsikratyti įtampos, padeda susitvarkyti su mintimis ir atrasti konstruktyvius atsakymus ir kylančius rūpimus klausimus tuo momentu. Šiai misijai įvykdyti pagalbos moterim linijos savanoris būdi prie telefono 24 valandas per parą, kiekvieną dieną ir atsiliepia visus skambučius gaunamus iš Lietuvos iš trijų padalinių, kurie randasi mūsų, vienas iš kurių randasi mūsų mieste, Kaune ir jau šiais metais Vilniuje. Skambinantiems žmonėms skambučiai yra nemokami, o konsultuodami elektroniniais laiškais mes stengiamės atliepti ir padėti priimti žmonės tuos, kurie galbūt neturi galimybės paskambinti į liniją arba kurie gyvena užsienyje. Šiandienos mūsų prisistatymo pagrindinis tikslas – paraginti ir pakviesti visus norinčius papildyti Klaipėdos pagalbos moterims linijos savanorių gretas. Galbūt tokių norinčių yra jūsų tarpe, o galbūt jūs galite pasidalinti savo aplinkoj, pažįstamų, draugų, artimųjų rate šią žinią, nes norint tapti savanoriu, nėra būtinas kažkoks specialus išsilavinimas arba specifinė darbo patirtis. Visus savanorius mes intensyviai ruošiame mokymuose, kuriuose ir yra įgyjamos reikalingos žinios bei įgūdžiai. Tiesiog reikia turėti noro padėti, gebėti empatiškai jausti ir turėti galimybių skirti dalį savo laiko savanorystei
nes ilgalaikė savanorystė siejasi su tam tikrais iššūkiais ir kartais su įsipareigojimais. Klaipėdos pagalbos moterims linija veikia jau 15 metų, o mūsų kolektyvas sudaro virš 30 įvairaus amžiaus skirtingų profesijų moterų ir vyras. Esame visi skirtingi, tačiau mūsų visus vienyje bendrystės, palaikymo ir jaukumo atmosfera. Mes stengiamės augti ir kurti kartu. Taigi, jeigu jūs ieškote prasmingos veiklos savo, o galbūt norite pasidalinti savo patirtimi, įgyti reikalingų žinių, įgūdžių, mes maloniai kviečiame ir laukiame jumis jau šį rugsėjį, 16 dieną, 18 valandą, Melnragėje, Smilčių gatvė 5, informacinėme susirinkime, susipažinti ir galbūt pradėti savanorystės mokymus Klaipėdos pagalbos moterims linijos tarnyboje. O savo žodžiams suteikti tikroviškumo aš kviečiu Klaipėdos pagalbos moterims linijos savanorės, mano kolegės, atėjusias į liniją skirtingų laikų, pasidalinti savo savanorystės patirtimi su jumis. Ilona, galbūt tu galėtum pradėti.